Taigi, tiesioginėme eterio laida Prašau žodžio. Ir aš kviečiu studiją Mindaugą. Labas, Mindaugai. Malonu. Prašau, Mindaugui 19 metų ir Mindaugas teigia, kad visuomenė nekenčia homoseksualios orientacijos žmonių, prie kurių jisai save taip pat priskiria. Balsavimas. Jeigu jūs nesmerkiate homoseksualių žmonių ir manote, kad tai normalus reiškinys, taip kaip daugumoje vakarų Europos šalių, balsuokite už. Jei smerkiate šį reiškinį ir netoleruojate gėjų bei lesbiečių, balsuokite prieš. Balsavimas nekainuoja, telefonas klausimams jūsų ekrane. Aš tik labai trumpai noriu priminti, kad mūsų laidos rėmose tai ne pirma tema apie mažumas, nesvarbu, kokios tai būtų mažumos, tautinės arba kitokios. Ir skirtumas yra tas, kad prieš tai mums buvo gana sunku prikalbinti vienos ar kitos mažumos atstovą čia būti mūsų studijoje. Tačiau Mindaugai pats paprašiai žodžio. Kas atsitiko, kodėl? Nu, dėl to, kad pas mane yra konfliktai su tėvais. Ir jie pasakė, kad aš esu toksai ir jie mane pasadins už gotų. Aš nebūsiu laisvė, nevaikščiosiu, jų šeimos vardu netaršiu. Kada tas buvo konfliktas? Tai jau senai buvo. Aš planu, nuo vieną gyvenu nuo 11 metų. Nuo 11 metų? Nuo 11 ar nuo 13. Taip, dabar 19. Ir kodėl, kas atsitiko, kodėl tu išėjai iš namų? Tėvas labai geria. Nežinau. Mūšis į tarpusavį ir panašiai. Mano su Olandijai dabar gyvena. O aš vienas, dabar ne vienas. Aš su šeima bendrauju, su panuojais, su tėvais nebendrauju. Tėvai čia Lietuvoje? Taip, Lietuvoje. Ir tu Lietuvoje gyveni ir taip. Su jais jokio? Jokio. Ryšio, Mindaugai, truputį prisimink. Žinau, kad tau tai yra skaudu, bet tu mums tai pasakoji ir dėl to ir prašiai žodžio. Kas, kaip tie konfliktai vykdavo, kas buvo šeimoje, kodėl tu išėjai iš namų 11 metų? Visų pirma, tėvas labai muždavo, aplamai labai didelius traumas patirdavo, motina bandė lysti lovą. Kaip sakai? Motina bandė lysti lovą. Motina bandė lysti tavo lovą? Taip. Kiek tu metų buvo? 12-13. Mhm. Ir... Ir paskui aš kreipiausi vaikų teisės apsaugos tarnybą Vilniuje, Lietuvoje, nu Vilniuje. Stakienė, vyriausia ten yra vaikų teisės apsaugos tarnybos viršininkė. Ir nepasakė, kad aš nesveikas. Ir apšiausia, tėvai turi dviejų aukštų namą, viskas, aš nesveikas esu ir panašiai. Bet paskui aš gyvenau gatvėje, gyvenau pas vaikus, gyvenau globos namuose, gyvenau bent visur. Netgi auginau pas prostitutės sodų gatvėje Vilniuje dvi vaiką. Už tai, kad pargyventi ir pasimaitinti. Mhm. Mindaugai, ar galėjo tai, kad tu ką tik pasakėjai, kad tavo motina bandė tave įsitraukti lovą, ar tai galėjo kažkaip paveikti tavo... Ne. Tavo orientaciją, turiu menį? Ne. Jo, aš moterų pribijau, aš su moterim... Dabar nežinau. Su moterim, jeigu komentatą nepalaikau, galima sakyti. Pabendrauti aš galiu pabendrauti, bet jų, kad taip nekesti, tai ne, bet vienintelė moterį nekenčiu, tai mano buvo. Tavo motina? Taip. Bet tu manai, kad tai neatsiliepia tavo tolimesniam vystymui? Ne, neatsiliepia. O gal medikų yra kokios išvados nebuvo mėginama? Nežinau, buvo dabar va, po Lukiškių, kai mane uždarė tėvai į kalėjimą, už tai už vagystę, nors aš tikrai tos vagystės nepadariau, aš savo daiktus atsinešiau iš namų, bet jie apkaltino, kad aš padariau vagystę. Buvo pasodintas į tardymą izoliatorių Lukiškėse, mėnesį pribuvau, paskui teisėja davė kažkokį tai ekspertizinę išvadą daryti. Į Utenos psichiatrinę ligoninę. Aš nuvažiavau į Utenos psichiatrinę ligoninę, man nepaleido po 15 dienų, sakė, kad aš sveikas. Medijo man tai pasakė. Kitaip tariant, kad būtų aiškiau tėvai tavo, tu taip teigi, kad jie tave mėgino uždaryti. Jo, mano šeimos nariam, jie sakė, kad aplamai. Bet dabar vat, bus teismas pas mane, aš nežinau, kada bus jisai, nes dar nuosprendžio nepadaryta, dar byla neuždaryta. Bet yra paskaita taip, kad tėvo ir motinos yra paskaita, kad šitas nevaikščios po tėvo laisvai po gatvį sėdės kalėjime. Tėvas taip yra taip, pasakęs? Tėvas ir motina. Kad tu sėdėsi jo, ten abudu, kalėjime. Sako.
Mindaugai, o kada paskutinį kartą su jais bendravai, ta prasme, kada tas buvo kontaktas paskutinis? Paskutinis kartas, kai motina buvo atsiprašiusi manęs, gaila iš tikrųjų, nes jinai pati yra trankoma. Nu, tėvas geria labai, dabar aš nežinau kaip pas jos, bet paskutinis kartas buvo prieš naujus metus šios. Ir aš buvau sugrįžęs namo, bet po sugrįžimo namo aš pradėjau dirbti, aš uždirbinėjau pinigus, aš va, ir dalį pusę pinigų galima sakyti nešiau jiem. O paskui motina paprašė, kad aš supažindyčiau savo draugu, ar supažindino, paskui mano draugą apšmyžė ir aš turėjau išėti iš namo. O ką tu dirbi, kaip tu uždirbi pinigus? Jo, aš dirbau 13 metų, pirmą kartą dirbau čia Kulno parke, atvažiuojančius į Lietuvą. Paskui dirbau Olandų, Belgų, atrakcionų parkuose. Dirbau savanorių gelbėkit vaikus, Lietuvos centre savanorių, Kauno gatvėje Dimetra. Paskui, nu, dirbau kas papuolė, o valdiškai darbai, tai pas buvo Belgų Kulno parkas ir ventiliacijos montuotojų. Dabar? Dabar dirbu kaip ir pats savo, šoku. Šoki? Taip, aš šoku striptizą, go-go ir trans show. Kur? Ta prasme, visą Lietuvą. Klubai? Visą Lietuvą. Taip, klubose. Važiuoji į kitas šalis? Jo, buvom Estija į Taliną. Ir Estija į Taliną, bet kaip tik buvo toks momentas, kaip aš buvau prieš tėvą kažkaip padarė, tad nežinau, ten tą popierį, kad aš apvogęs juos, aš buvau tuo metu išvažiavęs į Taliną į Estiją. Aš savo gimtadienį švenčiau ten, aš ten dirbau dviejose klubuose pagal sutartį. Ir varžiausiai Taline buvau ir paskui kaip grįžau, pasakė, kad aš slėpiau, aš tikrai aš nesislėpiau, aš dirbau savo pragyvenimą. Mindaugai, minėjai psichiatrinę ligoninę ir mūsų studijoje yra Martynas Marcinkevičius, Vilniaus miesto psichikos sveikatos centro direktorius. Pone Marcinkevičiau, žinau, kad ne jūsų įstaigoje gydėsi Mindaugas kitame mieste, tai buvo, ne? Taip, tai yra Lietuva. Jis teigia, kad dėl to, kad jisai yra kitokios orientacijos, dėl to jį nori uždaryti į psichiatrinę. Ar apskritai Lietuvoje šiandien įmanoma uždaryti žmogų vien dėl to, kad jis yra kitoks? Vienareikšmiškai galiu pasakyti, kad iš tikrųjų ne ir kiek aš supratau iš Mindaugų šnekot šiuo atveju ir Utenos, reiškia, ekspertiniam skyriui psichiatrijos jam nebuvo pripažintas. Taip, nebuvo. Kažkoks. Tai šiuo atveju matyt psichiatrai tikrai nesuteršė, sakysim, savo vardu ir tikrai pasielgė taip, kaip turėjo pasielgti. Ir aš manau, kad tikrai dėl to, kad žmogus yra kitokios orientacijos, tikrai niekas jį psichiatrijos ligoninę uždarinėja. Sakykime, atvirkščiai, netgi psichiatrai visada yra tie žmonės, kurie yra tolerantiški. Dar vienas klausimas jums. Ar buvo jūsų praktikoje atveju, kai ateidavo, tarkim, tėvai, kaip šiuo atveju, ar ne, Mindaugo, sakydavo, uždarykit, jisai yra gėjus, jisai daro mum gėdą, mes, mum nemalonu apie tai kalbėti su artimaisiais giminėm, uždarykit, pripažinkit jam lygą, ką nors darykit. Ar yra tokio atveju pastaruo metu pasitaikę? Tikrai, bent jau mano praktikoje, būtent dėl to, kad prašytų tėvai, kad būtent dėl seksualinės orientacijos žmogaus, tikrai mano praktikoje nebuvo. Ir tokių dalykų bent pastaruoju metu aš nesu girdėjęs. Ir tai matyt, rodo ir tam tikrą visuomenės augančią toleranciją šių žmonių atžvilgių ir apskritai kitaip mąstančių žmonių atžvilgių. Na ir manyčiau, kad vis dėlto, iš to, ką pasakojo Mindaugas, aišku, galima iš tokių trumpų pasakojimų tikrai nedaug padaryti kažkokių išvadų, bet manyčiau, kad iš tikrųjų tai yra šeimos visos problemos yra žymiai gilesnės negu... Taip, mes prisimenam, kad nuo pat mažens jau buvo vaikas... skriaudžiamas ir tai be abejo. Tai matyti nesusiję vien su jo orientacija. Matot, man buvo 14 metų. Aš buvau mokinaus jaunimo gyvos mokyklą, aš mokinaus vėjų kulinaro. Ir ten toks buvo elementarus dalykas, aš psichologui pasakojau apie savo problemas namie. Jis mane nusintė, tėvus pakvietė ir jis nusintė į Antakalnio tą klinikas. Antakalnio klinikose padarė ekspertizę per pusę valandos. Per pusę valandos, kad aš esu kaip ten, kažkoks nesveikas taipo. Aišku, tėvai ten sumokėjo pinigus, aš pažinau, kad sumokėjo, nes ten pažįstama dirba. Ar ten net nereikėjo gal pinigų mokėti, gal užteko šampano butelio, bet tai buvo. Reiškia, ne, tiesiog ponas Martynas sako, kad jo praktikoje to nebuvo, bet kad tai vyksta, mes galime spėti. Tai vyksta. Juolab, kad vienas sakinys jums. Iš tikrųjų, tai pasakymas labai toksai,
kažką kažkur kažkada kažkas nustatė, tai aš negalėčiau to priimti, bet aš galiu pasakyti, kad į psichiatrijos ligoninę iš tikrųjų neuždarytų. Šalia jūsų, pons Martynai, yra Tomas ir Vitalija, tai yra Mindaugo draugai ir, nežinau, jūs bendraujate ir nors Mindaugas sakė, kad su moterim jisai vengia bendrauti, bet aš matau, kad Vitalija šypsosi. Kaip draugaujate, kaip Mindaugas, kas per žmogus? Mindaugas, sakyčiau, gan draugiškas yra. Nėra pas jį tokio pavydo. Ir padeda visiems kitiems draugams. Tomai, tavęs noriu paklausti. Nu, šiaip yra, kiek bendravau, pažįstu 7 metus, tai linksmas. Niekada nėra tokio žodžio priešginos, visada malonus, nuoširdus. Supras draugą, padės, galim sakyti, nelaimiai, nenusisuks ir šiaip yra lengva bendrauti. Jūs žinot apie tą konfliktą jo su tėvais? Taip. Tai, ką jis pasakojo, tai yra arti tiesos? Taip, nes jis, mes kaip, nu, taip susitarėm sustikti ir pasikalbam apie savo problemas. Mes esam tiesiog nemeteryje, Mindaugai, ir mums paskambino telefonu. Labas vakaras. Labas vakaras. Taip, prašau, ponia, pristatykit. Aš esu Algirdas iš Vilniaus. Taip, prašau. Noriu trumpai kreiptis į Mindaugą. Taip. Mindaugai, nieko nebijok, prisimink vieną dalyką, kad gyveni šlykščioj visuomenėje. Šlykščioj katalikiškoj visuomenėje. Aš apkeliavau pusę pasaulio, nuo Kanados iki Filipinų, Nepalo, Tailando. Aš ne vienoj šaly nemačiau tokio šlykštaus požiūrių į gėjus, kaip Lietuvoje. Mindaugai, laikykis, susitaikyk arba emigruok iš šlykščios katalikiškos šalies. Pons Algirdai, galima? Aš jums turiu klausimą. Taip. Jūs mums iš Lietuvos skambinat? Iš Lietuvos, iš Vilniaus. Aha. Jūs neemigravot? Ne, aš gyvenu vietoj, bet aš viską puikiai susipažinęs. Aš jau ne jaunas, aš žinau, kokiu šlykščioj katalikiškoj valstybėje mes gyvenam. Mindaugai, varyk iš čia. Iš tikrųjų... Tai buvo nuomonė, be abejo, tai buvo viena iš nuomonių. Dėkui, aišku, pašnekovo namie Algirdui, nes kadangi aš manau, jeigu byla bus uždaryta šio vasaros pabaigoje, kaip sakė, aš taip rugsėjo mėnesį, vasario mėnesį, vasario pabaigoje, po savo gimtadienio su savo draugu išvažiuoju tuoktis į Olandiją. Nes Lietuva yra, aplamai, yra tokia šalis, kaip pasakė, tai yra šūdo šalis. Aš sėdėjau ir kalėjime, sėdėjau ir psichiatrinį. Aš kai niekas nežinau, kad aš esu gėjus. Mane priėmė, aš bendravau, aš galiu būti toks pats kaip ir jūs. Aš galiu būti toks, kaip kiekvienas čia esantis žmogus. Man draugai yra ne gėjai, ne lesbietės. Paprasčiausiai, aš esu geras žmogus, aš žinau savo tikslą. Jeigu kam nors reikia padėti, aš padėsiu. Paprasčiausiai, ir toks dalykas, kaip mane, va, pavyzdžiui, ten šmeidžia TV, ne? Ir jie dabar, va, netgi pasakė, kad mane kalėjimą uždarys. Aš tikiu, kad jie sumokės ten penktam paką pinigų ir... Taip, aš sėsiu kalėjimą, aš tikiu. Galbūt aš niekur išvažiuosiu. Aš tikiu, bet įrodymo jokių nėra. Mane, pavyzdžiui, teisėjo, va, kaip po pirmo šitą sankciją buvo pravedimo, kai mane sulaikė po 3 dienų, buvo iš karto sankcijos pravedimas. Teisėjo atėjo, aš atėjęs iš Švecijos pasakiau. Ir ten dėl panos kažką pradėjo, aš gyvus sakau. Ir iš karto už durų, aš jau už durų, iš karto nuosprendys Mindaugą Bunicką, Lukiškių, ten tarimo izoliatorių, visą gerą, viskas. Visas sprendimas. Mindaugai, pats gyveni su draugu. Taip, su draugu. Ar... Kaip nors, na, mes matome reportažuose, kad Vakarų Europoje gėjai atvirai demonstruoja savo artimus santykius gatvėse ir švenčių metu. Ar ką nors tokio Lietuvoje esi patyręs, tarkim, kažkokį tokį atviresnį demonstravimą ir kokią reakciją buvo? Galėtum papasakoti? Man buvo 16 metų. 16 metų mes gyvenau atsigręžkį vaikų globos namus. 16 metų mes su vienu vaikinuku, jis ten irgi kartu gyveno. Jis nesenai myrė tas mano žmogelis draugas. Ir mes tai vaikščiojom po gatvę, tai buvo labai daug merginų. Aš nežinau, kas ten buvo. Buvo labai daug merginų, vaikinų nebuvo. Nes 11 valandą vakarį čia buvo. Iš mergvakarį jos ėjo, mes ėjom taip susikabinę ir bučiavimus. Taip, pažiūrėjom, niekas nieko nebuvo tokių dalykų, kad čia žiūrėkas, čia kažkas tai. Kažkas tai, tai va, kaip ir dabar salė, kažkas tai tarpusai, kažkas tai pasikalba ten, žiūrėk, gal gėjus, gal sėdė, gal kas. Tai čia yra normalus dalykas, aš toks pasisu, kaip ir kiekvienas žmogus čia. Mindaugai, bet dar toks labai asmeninis klausimas, asmeninis nuo manęs, ta prasme, iki šiol gėjai išdrįsė kalbėti eteryje, slėpdavo savo veidą. Tiek mūsų laidoje, tiek kitose laidose, kitose televizijose. Pats dabar pagalvoju apie tas pasekmes, kurios gali būti, nes pats esi pilnametis ir pats atsakai už save, bet
Bet tai yra rizikinga, ką tu čia darai. Matot, Rimvidai, pas mane visi kaimynai, kurie aš dabar gyvenu, visi kaimynai, visi aplinkiniai žino, kad aš gyvenu. Ir manęs ne vienas paštų neliečia. Ne vienas. Jie mane gerbė. Mano visi kaimynai mane gerbė. Taip, aš pats valgiu darau, aš pats. Jie mane gerbė. Ir kaimynai, tiek aplinkiniai, tiek laukia, kur yra, tiek mano amžiaus, tiek galbūt biški vyresni, jie mane gerbė. Po šios laidos tau reiks išeiti į gatvę. Taip. Taip. Pats kaunietis esi? Taip. Kaunas negarsėja tolerancija? Ne, negarsėja. Turiu paklausti draugų, kurie čia dar yra studijoje, Tomo ir Vitalijos. Kaip jūs jaučiate tą netoleranciją visuomenės mažumom? Ar galėtumėt kokį nors atvejį prisiminti, ar galbūt tokiu atveju nebuvo? Šiaip buvo. Čia nesenai buvo laida, po kurios atsirado tokių žmonių, irgi mano pažįstami ir draugai, kurie pradėjo šnekėti tarpusavyje, tenais prikaišo to čia vagėjus, tipo pamatyti gatvį ten į primušti ir kažkas panašaus, bet atsiranda tokių žmonių, kur sako, čia yra jo reikalas, čia jo gyvenimas, jis tegul pasitvarkosi. Nes aš ir pats taip galvoju, jeigu jisai gėjus ar jis negėjus, man jokio skirtumo, nes jisai tegul pats už save atsako ir man svarbu, jis netrukdo ir yra laisvas žmogus. Mindaugai, mūsų laikas kaip ir baigėsi, tačiau dar vienas sakinys. Pats minėjai, kad sulauksi 20 metų ir važiuosi tuoktis į Olandiją, ar ne, su savo draugu. Tai yra galutinis sprendimas, ar dar gali... Ne, dar ne galutinis, nes kadangi jeigu mane kalėjimą pasudins, aš negalėsiu išvažiuoti. Tai yra tas dalykas, jeigu tai, nesakau, penktas PK, kiek žinau, tarytojo, kiek jie reikia visą laiką aš atvažiuoju, visą laiką. Kiti nereikia, aš visą laiką būnu šalia, aš išvažiuoju pas ją. O jeigu pasadinsi kalėjimą, tai neišvažiuosiu, jeigu nepasadinsi, išvažiuosiu. Jeigu staiga tavo tėvai netyčia žiūri dabar šitą laidą... Jie žiūri, man taip atrodo. Ką tu jiem norėtum pasakyti, naudodamas visą eteriu? Ką jiem pasakyti? Kam gimdyti reikia tokių žmonių kaip aš? Jie pagimdė mane gėjim. Kam jie mane atstumė? Taip. Ir kiekvienam tėvui noriu pasakyti, kiekvienai motinai. Jeigu jūsų dukra arba sunus bus, pavyzdžiui, dukra lesbietė, o sunus gėjus, tarp mūsų Lietuvoje labai, labai jų daug, aš jums galiu tai pasakyti. Dabaršiausiai jūs nesmerkite jų ir neišmeskite jų atvejį, kaip mane išmetė. Gerai. Ačiū Mindaugui, kad buvo čia mūsų studijoje. Mes balsuojame čia, ar mes suprantame šitą žmogų ir tam tikras prasme palaikome jo poziciją, ar balsuojame prieš ir sakome... Galbūt ir gerai, kad jisai išvažiuos už metų, jeigu, aišku, nesėdės kalėjime. Viena raudona šviesa, daug žalios, tačiau tikrasis balsavimas yra telefonu. Mindaugai, aš nežinau rezultato, tu irgi dar jo nežinai ir mūsų žiūrovai nežino. Kaip priimsi tą rezultatą? Koks jis bebūtų, jeigu jis būtų neigiamas? Manot, aš čia važiavau ir galvojau, kad aš pralaimėsiu. Aš taip galvojau. Ta prasme, tu... Taip. Mes su draugais kalbėjom, mes vakar kalbėjom už vakar prieš tą laidą ir mes galvom, kad pralaimėsim. Kad šansų. Iki šiol iš tiesų visi, mes turėjome dvi panašias temas, tie žmonės pralaimėjo. Dabar yra trečia tema per reiškia, maždaug 40 mūsų laidų. Jo, žiūrime rezultatą. ₹2476 balsavo už ir 2123 balsavo prieš. Tai yra turbūt pirmą kartą, jeigu aš gerai atsimenu visas televizijos laidas ir kiek man pačiam teko jas daryti, tai yra pirmą kartą, kai šita pozicija laimi. Nežinau, ar tai yra gerai ar blogai, bet noriu pasakyti tik vieną ir taip pat ir televizijos žiūrovams, kad Europos Sąjungoje, į kurią mes tikrai būsime priimti, iš to žmonės žiūrima tolerantiškai. Tai nereiškia, kad jie turi kažkaip tai pradėti dominuoti ar galbūt kažkokias savo teisės pradėti reikalauti, bet paprasčiausiai tai yra visų pirma žiūrima į žmogų, o tik po to, kas jis toks ir ką jis daro savo laisvalaikiu. Pirmą kartą čia Lietuvoje, bent jau mūsų laidoje, šita pozicija laimi. Tai rodo apie tam tikrą visuomenės nuomonės raidą. Mindaugai, mes turim tau surprizą. Tai yra mūsų dailininko Rimo Valeikio šarža. Pasižiūrime. Tai yra mūsų maža dovanėlė pačiam ir už tai, kad atvažiavai pas mūsų laidą. O aš primenu, kad mūsų laida dar nesibaigė.
Piliečių televizija, po to dar grįšime į studiją.